Vos prašvitus virš Kuršių Nerijos miškų ratus suka lėktuvas, iš jo ant medžių viršūnių pilamas biologinis preparatas, naikinantis vabzdžius, verpikus, vienuolius. Vabzdžiai praėjusiais metais sunaikino kone 500 hektarų į UNESCO teritoriją, įrašytų Kuršių Nerijos miško. Verpikai vienuoliai medžius naikina, nugrauždami spyglius. Pernai šito kenkėjo prisiveisė daug. Tada jis buvo čia pastebėtas, kad pušų spygliai nugriaužti. O šiemet jau taikomos priemonės dėl to, kad pušiai 2 metus nugriaus spyglius iš eilės, tai reiškia mirtis. Norėdami išsaugoti Kuršių Nerijos spygliuočius, miškininkai turėjo 2 pasirinkimus – iškirsti kone 500 hektarų miško arba bandyti verpikus vienuolius išpurkšti naikinančių preparatų. Natūraliai verpikas vienuolis yra randamas visur, tik tai pavieniai. Net matau, entomologai deda nuotraukas, o kur nors kau nerado tą naktinį drugį prifotografavę. Tiesiog dėl kažkokių tai priežasčių jie kas kiek tai laiko labai išplinta. Gal geros sąlygos būna, gal labai šilta vasara, gal daug mitybinės jų, didelė bazė mitybinė. Ir tiesiog pasidaro tas masinis toksai išplitimas ir tada jau tikrai tai pušiai kenkia. Kai nugriaužtų kelis spyglius, nebūtų problemų, bet kai jau visus nugriaužia, tas medis pats silpsta ir miršta. Anot miškininkų, išpurškus mišką, kenkėjai žus po kelių parų. Prieš kurį laiką išsirito iš kiaušinių, nes žiemoja kiaušiniuose. Ir dabar jisai sėdi praktiškai pušies viršūnėje ir pradeda ėsti. Dar jie yra maži. Ir laikas pasirinktas taip, kad jie jau maitintusi, bet būtų pakankamai maži, kad būtų jautrus tam preparatui. Nes kuo didesnis vikšras, tuo daugiau jo reikia suėsti. Preparatas yra biologinis, tai šiuo momentu vikšreliai maitindamiesi turėtų jį suvalgyti ir turėtų žūti. Tai paros reikalas, kelių parų reikalas. Kuršių Nerijoje purškiama pirmą kartą po nepriklausomybės atgavimo. Žmonėms uždrausta parą lankytis miškuose. Rytą į darbą smiltynėje dviračiai skubantys žmonės miškų riedėti negalėjo. Ta informacija per siaurai paskleista, tik tai tiek. Bet jeigu žinočiau, sakysim, iš vakaro, kad negalima šiandien per mišką minti, tai aišku, aš to ir nedaryčiau. Miškai nuo spygliuočius naikinančių drugių bus purškiami ir Lazdijų rajone. Čia bus purškiama 2000 hektarų teritorija. Reporteriai Gintarė Butkienė, Neringa.